Dėmesio, mėlyje. Sveikinam atvykus į Veisėjų kraštą. Pirmiausia, tai mes norim padėkoti šeimininkam, kurie užsakė mums gerą orą. Seniūnas esu Ponas Tadaliauskas. Pirmas mišrus kartuojas. Ar nusiteikęs laimėti? Nusiteikęs pabandyti finišuo. Greičiau nežiai, atrodo, kad ant vietos tapuoji. Bet tai režere, vaira pilnai, jūs užsukime tik į Titaniką, vos, vos, vos. Dėmesio, dėmesio tautiečiai, prašom leisti šitą žavę plėmą. Didžiausias pasiekimas, kad gyvi sveiki visi čia atlaukia. Kauno jungtinė komanda visada išraiškingų pavadinimų Audra po senelio kaldra.